Labadiena, sveiki paskutinį kartą šiame sezone atvykę į Šiaulių areną. Čia paskutinės reguliariojo sezono Šiaulių rungtynės namie. Ir šiandien Šiauliai susitinka su Prienų Birštono Vytautu. Lietkabelis arba Klaipėdos Neptūnas arba Utenos Juventus kol kas. Tai kalbėjo taip pat... taip atrodo 5 krepšininkai, kurie traumuoti. Nes patyrė traumą ir ta trauma yra labai rimta. O čia koks dėjimas iš viršaus, Artūras Valeika, Šiaulių komandos priekinės linijos viena vedlių. Labai sudėtingas metimas ir kokį pataiko. Tritaškio metą beveik po, metą po 6,5 ir atakuoja 40% taiklumu. Veručka pelnydavo nacionalinėje krepšinio lygoje po... Oi! Ir būtent Viručiui perdavimas ir koks blokas Martynas Echodas. Gvezdauskas iš 3 taškų zonos. 3 taškai Darius Gvezdauskas. Štai toks sudėtingas reidas. 2 taškai Tomas Delininkaitis. O čia dar vienas dėjimas iš viršaus. Valeika šiandien smaginasi. 7, beje 9 pelnės ir Martynas Echodas. O čia jau gražu viskas. 10 sekundžių ir koks perdavimas, dėjimas iš viršaus. Vladislavas Koreniukas po Donato Sabeckio perdavimo, kuris dar ir kamuolį perima ir štai tai baigia. 18 kamuolių, Vytautas 19, bet 9 Šiauliai atkovoja puldami. Diskutuoja su Virginijumi Šeškumi. Valeika, kaip krauna kamuolį iš viršaus. Ir gerokai vykresnio Artūro Valeikos. Sabeckis iš 3 taškų zonos, 3 taškai. Vėl Artūras Valeika, vėl panašiai ataka ir Beručka krauna kamuolį iš viršaus. Lipkevičius vėl praneria tarp varžovų ir kokį sudėtingą metimą pataiko. Ir dėjimas iš viršaus rytis pikairas. O Juventus patiria nesėkmę, tokiu atveju dar Vytautas užima 5 vietą, minutas dėjimas iš viršaus. Ir jeigu šiandien Vytautas iškovoja pergalę irgi. Dar vienas dėjimas, Martynas Echodas. Ir Koreniuką, ir taip pat Lekūną bei Aukštikalnį, o Rytis Pipiras krauna kamuolį iš viršaus. Artūras Valeika netoli trigubo dublio buvo. 34 naudingumo balų surinko, o čia kaip žaidžia Donatas Sabeckis. 12 sekundžių iš 3 taškų zonos Delininkaitis. Ir Luka Aukštikalnį į kovą gražins Vaidas Pauliukenas. Galbūt dabar bus keičiamas. Oi, Artūras Valeika. Arvydas Čepulis per Gvezdausko rankas 3 taškai. O čia lieka 1,5 minutės iki šios puikios dvikovos pabaigos. Pataiko Vytenis Čižauskas. 194, taigi matėme pačias rezultatyviausias sezono rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje ir jos pergalė atnešė Vytauto komandai. 194, Vytautas tęsė kovą dėl penktosios dabar jau vietos.